Ana Štrikys. Ana Štrikys. Kelintų esat gimimo? 33. Vasario, kokį mėnesį? Lapkričio 15. Nu ir pasakoju, kaip pirmą kartą Roga. Gal į mokyklą kartu netėjus? Ne į mokyklą, ne, jis buvo sakytojus. Taip. Jis mumis mokina giedoti. Evangelikiškas giesmes. Susirinkdavo būrys mūsų evangelikų jaunų ir jis grodavo su gitara, o duodavo toną ir pats gieduodavo ir mes gieduodavom kartu. Vokiškas, ne lietuviškas giesmes. Viskas lietuviškai jau buvo. Ne vokiškai? Ne vokiškai, mes jau buvo po karo viskas. 52 metais jis tą mano tėvuką apgiedoji. Miris buvo. Laidotuvės. Kokiose kapinėse laidojate, atsiminat? Kikersų kapinėse, kapiniai yra apleisti. Aha, ir jis pasakė ir pamokslą. Pamokslą ir apgiedoji. Ir jis tada buvo sakytojas dar, tik nebuvo, ne kunigas dar buvo? Ne kunigas, ne. Kaip Roga, koks jis buvo draugiškas, koks fainas? Labai šlubas buvo, invalidas biški, šlubuodams eidavo. Jau tada jaunas. Tada jaunas, iš pat matyt apsigimis toks. O šitais, o taip palaukit, jūs mokė giesmų, čia Rūkuose veiksmas vyko? Ne, Stubriuos, kur cigonai motiną nužudė. Man Roga pasakoja tą istoriją apie cigonus. Tai ten tam name būdavo tie susirinkimai mūsų. Suseidavom kokie 20 jaunų ir gieduodavom visokius giesmes. Bet lietuviškai viskas. Prisimenat kokią nors giesmės pradžią? Aš nesakau, kad reikia gieduoti, bet eilutę gal pirmą prisimenat? Ta galiu pagieduoti vieną giesmę. Gerai. So nimm denn meine Hände und führe mich bis an das Lebensende und ewiglich. Allein möchte ich nicht gehen, nicht einen Schritt. Wo du willst gehen und stehen, dann nimm mich mit. O, bravo, paplokit, kad. Dar atsimenu, tų giesmių tai daug, tie patys žodžiai tik į lietuvių kalbą dabar išversti yra lietuviška tokia giesmė. O kai mokykloje mokytės, jūs lietuvių kalbą mokykloje mokytės ar vokiškai dar? Aš vokiškai. Visai svetimi žmonės jį buvo priėmę. Bet irgi tą pačią pavardę? Ta pati pavardė buvo, 2 broliai ten buvo ir tėvai ir tie Roga jį šelpė. Valgyt duodavo viską ir jis gyvena. Ir paskiau jau jis daugiau mokslą įsigijo dėl religijai tą. Jam baisiai būdavo prie širdies ir jis tapo kunigu Šilutėje. Ar Roga dar organizuodavo ką nors daugiau, pavyzdžiui, ten, ar organizuodavo padėti kam nors, kas yra bėdoje, kokio atsitikęs? Ne, taip jau jis negaliu pasakyti. Jis Dievo žodžius tik. Melsdavos už tokius žmonės, kad jie nelaimingi būdavo. Jis buvo grinai Dievo žmogus. Jūs giedodavote iš gotikiniam raidėm tom, iš senų? Aš visokim moku. Ne, bet tais laikais. Ne, jau buvo naujas knygas. Tada nebebuvo jau tų gotiškų raidžių. Aš tik į mokyklą esu gotiškų raidžių 5 klases baigus. Po 4 klases į vieną klasę, 4 skyriai ir į kitą klasę 4. 8 metus reikėdavo pradinę mokyklą eiti. Vokiečių laikais. O jūs visą pabaigėt, spėjot? Ne, aš tik 5. 5 metus. Ir užėjo karas ir ištrėmė mumis. Ištremtinėje. Kur ištrėmė į Sibirą? Mes tol ne.
čia norėjo į Vokietiją išvežti, mes buvom į Danzigą, ne į Danzigą, į Königsberg. Piliau. Tai šį Pilavą žinau. Piliau. Iš Piliau mumis norėjo į Vokietiją išvežti. Buvom ir į laivą įsėdėn, užlėkė jo. Tai Baltiskas dabar. Užlėkė lėktuvai, pradėjo bombas mesti, išlapino mumis iš to laivo. Paskiau į traukinį buvo į Lapinę vežti su traukiniu į Vokietiją. Ir taip pat... Čia vokiečiai norėjo jūs vežti? Jo, dar vokiečiai. Ir mes palikom į tą Piliau. Ir paskui grįžot? Ir užėjo rusas 45 jau. Pavasarį į tą Piliau. Perėjo per Nemuną. Kol per Nemuną neperėjo, rusai čia gyveno, Klaipėdos krašte. O paskiau perėjo, jau pasistatė tiltą ant Valtikių ir perėjo per Nemuną ir tada mumis į tą Piliau pagavo Valtiskį. Ir liepė eiti namo. Sakėm, kad mes lietuviai. Ir išėjom į namus, visą mėnesį pieškom, ėjom, kol parėjom. Perėjom per tą tiltuką jau ant tų Valtikių ir mumis į Tauragę nuvarė. Ten Tauragė padarė dokumentus, kad mes lietuviai esam. Tauragė. Jo. Mama su 3 vaikais ir tėvą. Ir parėjom į tus Kikersus, Katyčių parapijai. Ten paskiau apsigyvenom ir ties 52 numirė. Ir ten susipažinome su tuo Ernstu ir tuos Kikersus. Susėdavom į Stubrius visi. Ten buvo daug tų evangelikų, liuteronų. Ir giedodavom. Gerai, ar dar norim ką paklausti? Aš dar noriu paklausti. Aš bandau suprasti, kodėl Roga buvo toks svarbus šitam kraštui. Tai gal jūs galite pasakyti? Tai, kai jis su Dievu viską, Dievo žmogus kaip kunigs jis toks buvo jau, iš prigimties. Jam tas, nežinau, jis galvojęs apie tą Dievą, ar jis jį prisiskaitęs. To aš negaliu sakyti. Jis buvo labai teisingas ir vis su Dievo žodžiu, kad kalbėdavai su juo, jis vis pirmoje eilė Dievo žodį minavodavo, kad